Na štai imtau hipo padovanų dėžutę didesnė nei įprasta. Be pigių blizgučių papurti girdi netiksi nedūžta. Viduje neregėto repo prigrūsta. Tad plėšk plantus un plantus ir pasiekiam čiobolumą kalnus. Ir varsą varvėsi burtoj neturėsi. Žvaigdė kvisi primit dėl ko čia dabar nesi. Kalėdos daug gerų akimirkų. Praleiks akimirksnių, bet liks tikrai daug gerų šiltų prisiminimų, kol už lango atšalo viduje šilta be galo. Visi draugai dabar pakelkime bokalus, nes Jėzus Kristus buvo didžiausias pasaulio radikalas.